pasakysiu atvirai jums, nesijaučiu svečias. Jaučiuosi savas tarp Dievo vaikų, tarp Dievo žmonių. Todėl ačiū Dievui ir ačiū jums už šiltą priėmimą. Keletą žodžių apie save trumpai. Mano vardas Gediminas. Pažinau Viešpatį 96 metais. Paskui neužilgo 27-aisiais atėjau Kristaus misijos bažnyčią Kaune. Tiksliau sakant, Dievas atvedė, ten pasikreikštėjau ir pradėjau prisijungęs prie bendruomenės tarnauti. Neužilgo supratau, kad Dievas šaukė skelbti jo žodį. Aišku, iš pradžių buvo šiek tiek nejauku, kažkaip negalvojau, kad bus toks gyvenimo posūkis. Tačiau vėliau supratęs, Dievo įtikintas, pasakiau taip. Ir neužilgo 99 metais mane Kristaus misijos bendruomenė įsiuntė kaip misionierių į Uteną. Utenos miestas, ten ir dabar yra baptistų bažnyčia. Ten teko darbuotis nuo pat pradžių su Brianu Johnsonu, kurie pažįsta jį. Taip po šią dieną esam geri draugai. Po 4 metų Kristaus misijos bažnyčia pakvietė atgal į Kauną būti pastoriumi ir štai dabar jau daugiau kaip 20 metų esu pastorius Kauno Kristaus misijos baptistų bažnyčioje. Tad linkėjimai jums nuo mūsų bendruomenės. Visuomet esat laukiami pas mus, kada būsite Kaune. Nepraeikite pro šalį, kaip sakoma, užeikite į svečius. Ir dar svarbus dalykas, kad 2000 metais, taip pat būdamas beje misijų lauke, sukūriau šeimą. Dievas davė nuostabią žmoną, Eglę, ir taip pat 3 vaikučius. Taip, 2 merginos, Dovilė ir Rūta, ir Tadas, mūsų jauniausias pagrandukas, jam 12 dabar. Tai tiesa, mūsų čia ne visa šeima, viena dukra jau ištekėjo, sukūrė savo šeimą, jos nėra su mumis. Taip šiandien mes 4. Tai labai esu dėkingas Dievui už savo nuostabią šeimą. Ir dėkingas jūsų bažnyčiai. Dėkoju, kad esate. Dėkoju, kad pakvietėte į svečius. Dėkoju jūsų vadovams. Dėkoju už tą bendrystę, kurią turime. Taip, bendradarbiaujam, bendraujam tarpusavyje. Ir dar noriu pasakyti, kad kažkuria prasme mes su jūsų bažnyčia susigiminiavom. Taip, jūsų bažnyčios narys, Gediminas Basalykas, irgi Gediminas, yra mūsų žentas. Taip, su Dovile jie sukūrė šeimą. Ir kai kas sako, tai va dabar jau viena dukra mažiau, reiškia, sumažėjo jūsų šeima. Sakau, ne, mūsų šeima pagausėjo. Mes dabar turim dar vieną sūnų, kurio vardas irgi Gediminas. Ir ačiū Dievui už jį ir ačiū už visą šeiminą. Na tikrai, gera tema, jūs tikrai palietėt labai svarbią temą, manau, kad ją reiktų dažniau kartoti ir turbūt mes paseksim jūsų pavyzdžių. Taip, nes padėkos niekada nebūna per daug ir šiandien jūsų tokia šventė, padėkos diena, manau, labai tinka, nes tikrai visi turbūt turime už ką dėkoti. Žinote, norvegiškai žodis ačiū skamba tusen tak. Jeigu taip tiesiogiai išvertus, reiškia 1000 ačiū. Matyt, norvegai supranta dėkingumo svarbą, taip, 1000 ačiū. Tarp kitko pagalvojo visai neseniai, kad žodis rusų kalboje dėkojimas yra blago darenyje, taip, reiškia blago, kažkokio gėrio, dovanojimas, ne? Iš tikrųjų, dovanokime vieni kitiems tą gėrį, dėkokime vieni kitiems. Ir aš pastebėjau, kad subrendę krikščionis turi tokių nemažą panašumų, taip, nes mes visi panašėjame į Kristų. Ir vienas iš tų panašumų, kad subrendę krikščionis tikrai moka dėkoti. Aš prisimenu, pas mūsų svečius buvo atvykęs į mūsų bendruomenę vienas tikintysis brolis iš Meksikos. Jis, aišku, nemokėjo lietuviškai. Vieni iš pirmųjų žodžių buvo, kuriuos jisai išmoko, tai ačiū labai. Ir jis bėgiojo po bažnyčią ir visiems sakė, ačiū labai, ačiū labai, ačiū labai. Po šiai dienai mes atsimenam šį brolį ir esam dėkingi Dievui už jį. Taigi, kaip kartą bėgo pas išminčių jaunolis ir sako, kaip pakeisti pasaulį? Nuo ko pradėti? Taip, na, jauni žmonės nori kažką reikšmingo nuveikti, taip.
O išminčius atsakė, pirmiausiai netrankink durų. Pirmiausiai išmok atsiprašyti ir dėkoti už viską. Tai aš manau, gera pradžia, išminties grūdas ir jo labiau, kad Dievo žodis taip ir sako. Taip, už viską dėkokite, nes tokia Dievo valia jums Kristuje Jėzuje. Kitai lūtė vėl sako, visada ir už viską dėkokime Dievui Tėvui mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus vardu. Taigi, kodėl už viską? Už viską dėkokite. Todėl, kad viską, ką mes turime, yra Dievo dovanota. Už viską, ką mes turime, esame kažkam tai skolingi. Pirmiausiai Dievui, o taip pat ir kitiems žmonėms. Kodėl visada? Todėl, kad visada, visada yra už ką ir kam padėkoti. Visada. Todėl raštas sako teisingai, tačiau kita vertus, kaip ir šiandien girdėjom, yra eilėraštyje ir liudijimuose, kad taip mes žinom, kad dėkoti yra gerai, žinom, kad tokia Dievo valia, bet ir aš padėjęs ranką ant širdies pasakysiu, kad nu ne visada tai pavyksta. Ir aš pagalvojau, kur čia tas šuo pakastas, kur čia to šaknis, kodėl tai mums nutinka. Ir tikrai šiandien čia jums neatskleisiu galbūt kažko naujo, tačiau atkreipsiu dėmesį vieną tokį dalyką, kuris mano manimu, jeigu mes tai pastebėsime ir sąmoningai stengsimės į tai reaguoti, tikrai tapsim labiau dėkingais žmonėmis. Ir tokia esminė eilutė, pagrindinė mintis, kurią šiandien noriu išryškinti, atsispindi Efeziečiams laiško 5 skyriaus 4 eilutėje šitą frazę. Pradėčiau nuo tos frazės, sako, verčiau te būna dėkojimas. Verčiau te būna dėkojimas. Ir va tas žodelis verčiau. Verčiau reiškia geriau arba vietoje to. Tegul būna dėkojimas. Toks pakeitimo principas, tai reiškia, kai nėra dėkojimo, yra kažkas kitas. Kažkas kitas užima to dėkojimo vietą. Tuomet kažkas kitas užima mūsų mintis, mūsų širdį, mūsų žodžius, taip. Ir vat kas tie yra kiti dalykai, kurie užgožia dėkojimą ir neleidžia mums džiaugtis dėkojimo palaiminimais, taip. O jie yra. Ir labai dažnai mes juos, kaip sakyt, elgiamės spontaniškai, kaip sakyt, iš įpročio. Mums tuomet įsiperša nedėkojimas, nepadėko žodžiai, bet tam tikri kiti dalykai. Taigi šitie dalykai savotiškai yra ir kliūtis, trukdis mums eiti dėkojimo keliu. Ir kita vertus, atsakymas arba raktas, kad mums reikia pakeisti tai, kas negera, ne visai tinkama, į tai, kas gera. O žinome, kad dėkojimas yra tai, ko Dievas tikisi iš mūsų ir tai, kas yra labai gerai. Taigi šio pamokslo metu aš ir norėsiu kalbėti apie tuos keturis dalykus, aš atradau šventajame rašte, kurie dažnai mums pirmiau už dėkojimą peršasi į mūsų širdį ir tuo pačiu būdu mus apgauna ir nuveda kitais keliais. Vietoj to, kad eitume dėkojimo keliu. Va tas pakeitimo principas. Dar noriu, kad suprastume šitoj vietoj, na, nėra tokios neutralios vietos. Jėzus pasakė, kas ne su manimi, tas prieš mane. Ir kas su manim nerenka, tas ką daro, tas barsto. Taigi, jeigu viešpats sako, kad dėkokite, ir jisai kupinas dėkingumo, ir mes neinam su jo, reiškia, mes kažkur kitur nuklystam, taip. Ir vat yra tos kliūtis, kurias turėtume atpažinti pirmiausiai ir jas pakeisti dėkojimu. Ir vat čia pamokslo metu aš įvardysiu tas keturias kliūtis, viena iš jų arba net kelios, sakykime, toj pačioj eilutėj slypi. Efeziečiams, laiškas, 5 skyrius, 4 eilutė. Sako taip pat, anksčiau ten kalba apie krikščionio, koks turėtų būti krikščionis, ko turėtų vengti. Ir dabar sako taip pat, nešvankumas, kvaila šneka ar juokų krėtimas jums netinka. Verčiau, reiškia geriau arba vietoje to, te būna kas? Te būna dėkojimas. Štai jau šita rašto vieta atskleidžia mums tą kliūtį, taip. Ir čia įvardinti žodžiai, kvaila šneka ir juokų krėtimas. Na, aš pasakiau,
šitą teiginį taip įvardinau, tegu būna dėkojimas vietoj kvailiojimo. Taip. Ir iš tikrųjų mes kaip žmonės, mes kartais ne visada linkę išmintingai pašnekėti, taip kartais prie mūsų širdies prisirišusi, kaip sakant, kvailystė, kaip ir prie vaiko širdies kvailystė prisirišusi, tai jinai ir prie mūsų užaugus nedingsta, jeigu nebūnam sąmoningi, taip. Ir mes visi daugiau mažiau linkę kartais pašnekėti ne visai tą, ką reikia. Tie žodžiai, čia jeigu tai pasigilinti jų esmę, tai na, kvaila šneka labai taikliai pasakyta, paika šneka. Ir jokų kretimas, tai nereiškia, kad krikščionis negali kažkaip tai žvelgti situaciją su humoru ar kartais taip švelniai pajokauti. Čia tas žodis yra žymiai stipresnis. Reiškia tokie nešvankus juokai, taip, nepadorus juokeliai, taip, netinkamas, nedoras elgesys, galbūt kartais net pašaipa iš kažko, tai polinkis pasijuokti, taip, kažką netinkamai pasakyti apie kitą žmogų, taip. Ir va čia yra tas toksai įprotis, kartais mes užaugę kažkurioj tai terpėje, taip, kažkokioj tai kultūros dalyje, ir mums automatiškai pirmiausiai veržiasi tie dalykai, prie kurių mes įpratę. Ir kartais imi juokauti ir aš pasakysiu, kad krikščionės irgi mes juokaujam, taip, ir, bet žinote, aš pastebėjau net ir šiuo atveju, taip, tikrai nemanau, kad visiškai pajokauti negalima, taip, nesu tos pozicijos šalininkas, tačiau kita vertus pats pastebėjau ant savęs, kad kartais ta riba labai slidė. Ir žiūrėk, čia tas juokas buvo nekaltas, toks tikrai nuoširdus, bet paskui kažkaip nejučiom tada įtraukė ir žiūrėk, paskui jau pats pajauti, kad kažkaip tai širdy negera, kažkas ne visiškai taip. Tikriausiai šventoji dvasė taip nuliūdusi, kažkaip tai liečia žmogaus širdį ir galvoja, jau truputį čia per daug aš pasakiau, per daug galbūt pasijokiau, galbūt nieko blogo negalvodamas. Taip. Tai va šitie dalykai yra kliuvinys. Geriau sakote, būna dėkojimas. Geriau nepasijokti iš kažko, bet geriau padėkoti kažkam teisingai. Yra daug pranašesnis kelias. Pakeisti tas netinkamas kalbas, galbūt nedarus jo kelius, arba kvailus jo kelius, kur ten tikrai gal žmogus nieko blogo negalvoja, bet, kaip sako, koks velnės už liežuvio traukė. Nu, tas pats velnės, tas pats, kuris ir veikia mūsų gyvenimuose. Taip. Ir va čia turim pastebėti laiku ir sustoti, taip kad ir tas žodis, kaip sakiau, juokų kurėtimas, tai vat, vulgari, nešvanki, netinkama kalba, jinai gali turėti ir kitų neigiamų formų, tai gali reikšti ir apgaulę, ir šmeištą, ir patyčias, ar apkalbas, ar kažką panašaus. Taip. Ir va tų dalykų, tie dalykai kaip tik užima dėkojimo vietą, kur geriau turėtų būti dėkojimas. Ir tikrai visada yra kam ir už ką padėkoti. Aš prisimenu, gal ir jūs girdėjot, skaičiau, reiškia, straipsnį, kuriame buvo paminėtas toksai filosofo Sokrato filtras iš trijų dalių. Ar girdėjot apie Sokrato filtrą, kuris turi tokias tris kriterijus, per kuriuos filtrą, per kuriuos tris loksnius, per kuriuo reikia perleisti mūsų kalbą, taip mūsų ketinimus, tai kartą pasijėtėjo mokinys, taip. Ir sako, žinot, mokytojau, turiu naują žinę, turiu žinę apie jūsų gerą draugą. Ir, reiškia, Sokratas sako, palauk, neskubėk sakyti, pirmiausiai, reiškia, perkoškim tą tavo žinę per tris filtrus. Pirmas iš jų. Ar tai, ką nori man pasakyti apie mano draugą, yra tikra tiesa, teisingumo filtras. Ar tik tai galbūt tau atrodo, gal tu kažką išgirdai, tas jaunolis sako, iš tikrųjų, aš išgirdau, man kiti pasakė. O gerai, sako, pirmas filtras jau nepraeina. Toliau antras filtras, gerumo filtras. Ar tai, kad tu man pasakysi apie tą mano draugą, yra gera žinia ar bloga žinia? Nu, sako, nelabai gera ta žinia. Štai antras filtras, taip. Ir trečias filtras yra naudingumo filtras. Ar tai, ką tu man pasakysi, ar man tai reikia išgirsti, ar man atnešti kažkokios tai naudos. Taip. Ir mokinys susižvalgė, sakė, ne, nežinau. Tuomet filosofas jam atsakė, matai, sako, tu nori man pasakyti apie mano draugą tai, kas galbūt nėra tiesa,
kas nėra gerai ir tai neturi man jokios naudos. Tai kam tau iš vis tai sakyti? Nereikia apie tai kalbėti. Ir aš manau, čia šita išmintis atsispindi Efeziečiams laiške 4 skyriaus 29 eilutėje. Sako, joks bjaurus žodis, va tas nešvankus, vulgarus, neigiamas, nedoras, joks bjaurus žodis ten neišeina iš jūsų lūpų, bet tik tai, kas gera, kas tinka ugdymui ir suteikia malonę klausytojui. Taip, joks bjaurus žodis. Taip, nors mes linkę, tas liežuvis be kaulų, taip jis linkęs ir pajuokauti, ir kartais nuslysti ne ten, kur reikia. Ir va čia turim būti atsargus, taip, budėti, kaip raštas sako, kaip krikščionis, taip, įvertinti ir kai jaučiam, kad širdis tarsi sako, kad kažkur jau, reiškia, nuslydom į šalį, laiku susivokti ir pakeisti. Geriau tegul būna dėkojimas. Antras teiginys, tai pirmas dėkojimas vietoj, reiškia, kvailiojimo, tai pavadinau, antras dėkojimas vietoj apkalbinėjimo. Taip. Na, tas kažkoks, apkalbos taip trumpai, jeigu pasakysiu, taip neįsivelsiu, tiesiog neigiamos informacijos leidimas apie kitą žmogų. Taip. Tai čia taip trumpai, jeigu pasakius, aišku, galima išplėsti. Ir, žinot, mes kaip žmonės irgi esam linkę, taip linkę kalbėti, taip kalbėti apie save, apie savo šeimą, bet taip pat ir apie kitus neaplenkiam. Taip. Kaip ir tas mokinys atbėgam, pas Sokratą atbėgo, taip, va, turiu žinę apie tavo draugą. Tai ir girdėjau kažką, tai sakė, taip. Ir va čia vėl labai lengva, reiškia, pasiduoti šitai tendencijai, nors raštas mums sako atvirkščiai. Sako, broliai, Jokūbo 4.11, neapkalbinėkite vieni kitų. Mūsų ir taip nedaug, taip. Mes ir taip, kaip krikščionys, esam saujelė čia Lietuvoje, taip. Mūsų nedaug, mes turim branginti viens kitą. Nes iš tikrųjų taip yra, mes esam be galo vertingi Dievui, bet taip pat mes esam vertingi ir vienas kitam. Pabandykite įsivaizduoti šiandien, jeigu nebūtų ne vieno krikščionio Vilniuje. Dabar ačiū Dievui yra, taip, galbūt nėra tiek daug, kiek norėtume, aš sutinku ir jūs manau, kad sutinkat, bet kas būtų, jeigu jų visai nebūtų, ne? Tai todėl branginkime juos. Iš tikrųjų, apie kiekvieną žmogų, kiekvienam žmogui gali pasakyti, atrasti kiekviename žmoguje kažką tai gero, gali atrasti ir trūkumų. Kiekvienam žmogui, jūs manie galite atrasti kažką tai gero, gal dar daugiau blogo. Taip. Kiekvienas žmogus turim trūkumų, bet kiekvienas žmogus turim ir gerų savybių, taip. Gerų dalykų. Ir va čia dėkojimas sutelkia dėmesį tuos gerus, taip. Tuos gerus dalykus, tai kas vertinga. Dievui kas vertinga ir iš tikrųjų mums vertinga, taip. Ir tada vietoj to, kad sakytume kažką tai netinkamo, kažką tai neigiamo apie kitus žmonės, geriau sakytume, pakeiskime, geriau sakytume, va, tas geras savybės jau pabrėžkime. Vienas žmogus sako, tai ką man dabar reikia vaidmainiauti, taip, tarkim, darbe ar kažkur, tai jeigu sakau, ne, nereik vaidmainiauti, reikia nuo širdžiai pastebėti, kokias privalumus, kokias geras savybės turi žmogus. Ir jis turi, kiekvienas turi, galbūt mes kartais net nepastebim. Mes labai lengvai linkę pastebėti trūkumus, o čia mūsų akys įgūdusi, čia mes greitai pastebim. Tai čia aš kalbu apie visus absoliučiai žmonės, ir save, ir jūs. Taip. Bet ir va čia kartais yra, ir atrodo, aš kartais galvodavau, ir šiandien jau tą atsakymą kaip ir žinau, bet atrodo, bažnyčioje tiek pats girdėjęs pamokslo esu, ir tiek atrodo ir pats neatsakęs pamokslo apie tai, kad geriau dėkoti, kad reikia vertinti viens kitą, bet kažkodėl tai žmonės tarsi ir žino tai. Ir mes žinom, bet vis tiek kartais pavyksta ne taip, kaip turėtų būti. Ir galbūt priežasčių yra ir daugiau, aš nežinau, bet viena, aš manau, iš priežasčių yra tai, kad tiesiog mes įpratę, įprotis yra, įprotis. Kartais mes net nesamoningai tai pasielgiam. Aš matau kartais krikščionis, kurie
eina ir skleidžia neigiamus atsiliepimus apie kitus krikščionis. Ir aš matau, kad jie tą daro nesamoningai, iš įpročio taip. Paskui galbūt vėliau susivokia, tada jau, reiškia, susimasto. Tai va čia Dievo žodis, sako, tas pakeitimo principas. Sako, suprantat, nėra tos neutralios vietos, jeigu mes arba mes sakom tiesą, arba mes sakom melą. Ne? Nėra 50% tiesos ir melo. Net jeigu į tiesą primaišysi truputį melo, ir tai bus melas. Tai. Todėl nėra tos neutralios vietos. Jeigu mes nedėkojam, reiškia greičiausiai, kažkas tai kitas užima mūsų širdį. Galbūt tos kvailos šnekos, kvailio keliai, netinkama kalba, sako, tai netinka jums. O raštas sako, tai netinka jums. Verčiau tai galbūt dėkojimas. Galbūt tas kalbėjimas apie kitus žmonės vat, iš neigiamos pusės, irgi verčiau kalbėkime apie jų teigiamą pusę. Kalbėkite apie tą patį žmogų, bet kalbėkite apie teigiamą pusę. Aišku, aš čia neturiu galvoj tos atvejus, kai tikrai kartais būna konfliktinių situacijų, reikia spręsti asmeniškai taip, ir taip toliau. Tai čia mes žinom tos dalykus, bet aš kalbu iš esmės. Ne? Todėl dėkingumo įprotį taip pat, aš manyčiau, reikia ugdytis, ne? Kad jisai taptų mūsų įpročiu. Kad mes automatiškai imtume dėkoti, o ne kažkaip kitaip elgtis. Ir štai keletas tokių patarimų. Kas įdomu, kad išgirdau ir pas jūs bažnyčiai panašius patarimus, kas vyksta. Pavyzdžiui, vienas iš jų girdėjau, kad Vladimiras sakė, yra pas jūs čia padėkos paštas. Labai gera praktika. Tai. Tiesiog paimti ir parašyti dėkingumo laiškelį kažkokiam žmogui. Arba čia bažnyčioje įmesti į paštą. Tam žmogui, kuriam tikrai nuo širdžiai pamašius, jis buvo palaiminimas jūsų gyvenime. Tai. Galbūt net buvo darė didžiulį poveikį jūsų gyvenime. Tai. Dievas gal jį panaudojo. Galbūt tiesiog yra jūsų geras draugas. Kodėl apie tai nepasakyti, neišreikšti žodžiais, vat, parašyti tą padėkos laiškelį. Ar tai žmogui bažnyčioje, ar bendrai galbūt savo, nežinau, mamai, tėčiui, giminaičiui, draugui. Tą dėkingumą ne tik krikščionėms turim taikyti, plačiau, tai plačiau. Dievas nori, kad mes būtume dėkingi. Ir tikrai mes galim padėkoti ir turim padėkoti ir kitiems žmonėms. Tai vat parašyti tą dėkingumo laiškelį asmenį, kuris yra jums padaręs teigiamą gerą įtaką jūsų gyvenime. Jo rūpestis, draugystė buvo labai svarbus. Tai mes tada bandom įsiugdyti tokį gerą įprotį vietoj tų kitų dalykų. Geriau dėkoti, ne? Kita tokia praktinė mintis, galima tokį dėkingumo dienoraštį vesti. Kasdien skirti laiko, atstaptelti akimirkai ir pažymėti, ką šiandien dieną, už ką šiandien dieną aš galėčiau padėkoti Dievui, kitam žmogui. Gal tai gali būti tas pats maldos dienoraštis, daugelis krikščionių veda, taip mes neužmirštam parašyti ant prašymus Dievui. Įdomus buvo atsitikimas čia. Sykį mes tvarkėmės namuose ir radau seną sąsiuvinę. Pasirodo, tai buvo mūsų senas maldos dienoraštis, kurį mes pildėm kartu su žmona apie šeimos poreikius. Ir mano nuostabai aš perskaičiau visus tos prašymus. Visi iki vieno buvo išpildyti, visi, 100%. Ir aš tada pagalvojau, Dieve, matai, kartais net nepastebim, kai tu išpildai mūsų prašymus. Ir aišku, galbūt arba greičiausiai ir nepadėkoja. Tai va toksai maldos ar padėkos dienoraštis. Galbūt skirti laiko per dieną apmąstymams tikrai labai nemaišytų, kam geriau iš ryto, čia prie maldos laiko taip tinka, nes tai tiesiogiai susiję. Arba kare galbūt, taip jau dienos pabaigai einant. Kaip dienai vėstant, Adomas išeidavo pabendrauti su Dievu, taip. Tai apmastyti tas akimirkas, už ką tikrai galėčiau būti dėkingas. Labai dažnai mūsų persekėjo kitos akimirkos, kur mums kažkas nepasisekė, kur kažkas mūsų įskaudino. Ir labai
Nedažnai mes prisimenam tas geras akimirkas, kur buvo ta diena daug gerų dalykų, o juk kiekvieną dieną įvyksta visko, ir gero, ir blogo. Bet kartais mes labai sureikšminam tai, kas bloga, ir visiškai nevertinam arba nedėkojam už tai, kas gera. Tai va tokių akimirkų. Aš nežinau kaip jums, bet man kai būna sunku, ypatingai, kai žinai, sunkesnis laikotarpis, aš tuomet ir pasineriu į tos prisiminimus, kažkada skiriu laiko, ar pasivaikščiodamas, ar tiesiog būdamas namuose. Ir pirmiausiai galvoju, Dieve, nesvarbu, kas čia vyksta, nesvarbu, nežinau, kas bus rytoj, bet vieną dalyką žinau, kad svarbiausias dalykas tai, kad aš esu išgelbėtas, kad tu mane išgelbėjai. Čia yra pats svarbiausias dalykas. Galvoju, koks būtų, imu galvoti, koks būtų tas mano gyvenimas, jeigu ne Viešpats, jeigu jis nebūtų atėjęs į mano širdį, jeigu nebūtų pakeitęs. Reiškia, greičiausiai ir to šeimos neturėčiau, ir brangios bažnyčios, ir imi vat, iš tos pusės pamastai, kas jeigu to visko neturėtum. Nežino, taip yra, žmogus išmoksta vertinti, žino kada, kai praranda, ne? Kai kažko netenka, kažko brangaus, kažkokio mylimo žmogaus, bažnyčios, nežinau, draugų. O, taip gerai buvo, taip norėčiau, kad vėl būtų. Bet kai buvo, dažnai mes nelabai vertinam teisingai. Atrodo tai, kaip šiandien kažkas pasakė, tarsi savaime suprantamas dalykas. Tai man patinka tos meditacijos, aš taip galvoju, kartais bandau įsivaizduoti, vat, jeigu aš viso to neturėčiau, ką man dabar Dievas yra davęs. Ir tada galvoju, ačiū to Viešpatie. Ačiū, nežinau, kas bus rytoj, nežinau, kaip pakryps gyvenimas rytoj, bet ačiū tau, Dieve, ką aš turiu. Ar nėra pas mane gyvenime problemų? Aišku, yra. Ar nebus rytoj? Aišku, bus. Bet tu, vat, išmoksti tada dėkoti Dievui. Tarp kitko, kai mes minėjom praktiką tokia, vat, dienoraštis, ane, laišką parašyti, tai nėra vien tik tai kažkokia sugalvota žmonių praktika. Ta mes atrandam šventajame rašte. Šiandien buvo minimas, reiškia, Dovydas. Tikliau sakant, psalmės, ane, kurią daugelį iš jų užrašė Dovydas. Bet jis užrašė. Tai buvo jo akimirkos pasakyti, paskaitykite psalmės, taip. Tai jo ir Dievui atverta širdis, ir jo padėka Dievui, ir jo šauksmas Viešpaties, taip. Tai jis užrašė, taip. Tai buvo savotiškas jo dienoraštis, kuris tapo paskui šventoju raštu, taip ir mes šiandien skaitom ir imam įkvėpimo. Nežinau, ar kai Dovydas rašė, jisai galvojo, kad tai bus Dievo žodžio dalis. Aišku, čia turiu perspėti, kad jeigu jūs kažką rašysite, tai jau nebus Dievo žodžio dalis, taip. Bet gali būti labai geras, padrasinantis dalykas kitam žmogui, ar tai jūsų eilės parašytos, ar mintis kažkokios tai išreikštos. O laiškas, sakysite, Naujo testamento knygos pagrinde laiškai, apaštalas Paulius kiek laiškų prirašė? Nu, vieni sako 14, kiti 13, bet vis tiek nemažai, ne? Ir visur jisai dėkoja, pastebėkite, pradžioj, pabaigoj dažniausiai, konkretų žmonės, aišku, pirmiausiai Dievui dėkoja, bet ir konkretiems žmonėms dėkoja, jis rašė laiškus, padėkos laiškus. Taigi tokia praktika, tokie patarimai yra ir bibliniai patarimai, ne tik tai, kad tokie gyvenimiški. Taip. Todėl dėkojimas vietoj kvailiojimo, dėkojimas vietoj apkalbinėjimo. Taip. Trečias, dėkojimas vietoj murmėjimo. Žinot, ką reiškia murmėti? Reiškia niurzgėti, būti nepatenkintam, taip skūstis, kitas žodis. O, kaip mes mokam šitą. Aš apie save kalbu pirmiausiai, taip irgi, nes esu irgi toks pat žmogus, turiu tą pačią prigimti, kaip ir kiekvienas iš jūsų, ir tas polinkis. Pirma reakcija dažniausiai būna. Kad ir šiandien važiavimo automobilio durys neatsidaro, taip staiga. Pirma reakcija, o, ir vėl. Bet paskui sakau, palauk šiandien, dėkingumo tema, reikia dėkoti Dievui. Va, žmonai, kad važiavom čia, tai nežinau, dabar durys atsidarė, kaip toliau bus, nežinom. Bet pirminė reakcija tokia būna, tai žmogus, va, tuo ir aišku, niekam nemalonais tie tokie trūkdymai, kažkokie gėdimai ar ten ar santykių problemos. Ir aišku, mums tai nemalonu. Ir mes tada tuoj norim, reiškia, skūstis, verkšlengti, niurzgėti ir taip toliau. Ir va tie dalykai, tas nirzgėjimas, murmėjimas, ištumė dėkojimą iš mūsų širdies. Mašinos durys neatsidaro.
ačiū Dievui, kad iš viso turiu mašiną, nereikia peškom eiti, ne? Skauda galvardant. Ačiū Dievui, kad esu gyvas, ne? Esu išgelbėtas. Matot, kaip pažiūrėsi situaciją, kiekviena situacija irgi turi savo vertybių, taip. Net ir ta nemalonė situacija, kaip ir žmogus. Galėjome pastebėti trūkumų ar gerų savybių. Ir dėkingumas žiūri gerasias, taip. Taip ir situacijoje gali, o net ir tie sunkumai kartais mums būna naudingi, viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, ne? Gal Dievas rodo, kad reikia kitą mašiną pakeisti. Ir paskui dėkosi, ne, čia aš nežinau, kaip bus, bet tarkim. Tai va tas murmėjimas, tas niuzgėjimas, rašte labai dažnai minimas, taip. Ir va Filipiečiams 2.14 sako, viską darykite be murmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepeiktini, nekalti ir nesutepti Dievo vaikai, sugedusioje ir iškrypusioje žmonių kartoje, kurių spindite tarsi žiburiai. Reiškia, jeigu mes skundžiamės, niurzgame, murmame, tai mes nieko nesiskiriam nuo kitų. Visi žmonės taip daro. Kas šiandien gero, o kas gero, geriau kas blogo, paklaustų mane. Dažnai sutiktas žmogus taip sako. O jeigu jau krikščionės arba reiškia, kažkas iš mūsų atsako, kad viskas gerai, o vieną kartą kaimynas man sakė, pirmą kartą žmogų sutikau, kuriam viskas gerai. Tai yra šviesa, teisingai, va, tas būdas skleisti šviesą. Tai tas mūsų nusistatymas širdies labai svarbus. Kodėl aš sakau, kad pasaulis taip elgiasi, nes mes matom vienas dalykas ir raštas apie tai tvirtina. Pavyzdžiui, Judo laiške, pirmam skyriui 16 eilutėje sakoma, kad apie bedievius kalba, ne, kurie tarp kitko kartais ir tarp mūsų įsibrauna, tam taip rašo. Ir sako, jie visada murma, nepatenkinti savo dalę, gyvena geismais, jų lūpos kalba išpūstų žodžius, jie pataikauja žmonėms dėl savo naudos. Vat, toks trumpas, bet taiklus apibūdinimas, šablonas. Ne. Murma, nepatenkinti, o jūs sako, kaip Dievo vaikai, ne, viską darykite be murmėjimų. Dėkokite Dievui už viską. Juk už viską turim dėkoti Dievui, taip? Už viską tai ne tik tada, kai viskas gerai sekasi, bet ir kai sunkumai ateina. Už tai, kad ir tame yra kažkoks tai naudos grūdas, kurio galbūt šiandien mes nesuprantame, bet suprasime vėliau. Taigi dėkingumo, tas dėkingumas, kada taps mūsų įpročių, mūsų širdies nuostata, tai mes ne tik, jisai ne tik atvers kelią Dievo palaiminimams, taip, bet taip pat gali atverti mums ir nuostabias galimybių duris. Net neįsivaizduojame, kaip galėtų pasikeisti mūsų gyvenimas, jeigu vietoje niurzgėjimo imtume dėkoti už viską ir visada. Šito vietoje aš noriu papasakoti vieną istoriją, įkvepiančią istoriją, kuri atspindė šitą mintį. Tai vyko Amerikoje, Brownsville'is, Teksaso valstija. Melina įsidarbino padavėją viename restorane, kuriame daugelį metų nuolat pietaudavo Walteris, jo vardas, arba vadindavo tiesiog Buck, kiti žmonės. Jis buvo pagyvenęs antrojo pasaulinio karo veteranas, toks na, kaip kariškis umaus būdo, buvo reiklus ir dažnai nebandagus restorano darbuotojų atžvilgių. Ir vieną dieną jis pastebėjo jauną padavėją vardu Melina, kuri ypatingai nuoširdžiai ir rūpestingai aptarnavo visus klientus. Nepaisant sunkios darbo dienos, visada šypsodavosi ir dėkodavo kiekvienam sutiktam klientui. Walteriui tai padarė įspūdį ir jisai nuolat pradėjo teiti prie jos stalelio, kad būtų jos aptarnaujamas. Ir Melina visada šiltai priimdavo Walterį, atnešdavo jam mėgstamą maistą, pasirūpindavo taip. Ir Walteris tikrai matė, jam tai darė įspūdį, kad ši mergina nuoširdžiai rūpinosi kitais ir buvo kitokia. Ir po kurio laiko Walteris nustojo lankytis tame restorane ir vietime laikraštyje Melina perskaitė, kad jisai mirė.
Ir jos nuostabai, praėjus keliems mėnesiams, Melina sužinojo, kad Valteris savo testamente paliko jai 50 tūkstančių dolerių ir savo automobilį. Melina niekada nesitikėjo tokios dovanos. Ir aišku, ne dėl to buvo mėla ir maloninga su visais klientais, bet šita istorija parodo, kaip dėkingumas turi ir grįžtamą ryšį. Taip. Kas ėmė, tą pjausime. Šiuo atveju Valteris atsidėkojo Melinai ne žodžiais, o veiksmais. Blagadarenija, dovanoti kažką gero. Taip. Taigi todėl dėkingumas yra panašesnis kelias. Taip. Už murmėjimą. O murmėjimas ir skundai, jie tokie užkrečiami dalykai, žinot. Žydų tauta Senajame testamente dažnai suklubdavo šito akmens. Ir štai priminsiu vieną atvejį, kai Dievas jiem ragino eiti į pažadėtą žemę. Taip. Ir vyrai, kurios Mozė buvo išsiuntęs išvalgyti žemę ir kurie grįžę sukurstė tautą, žiūrėkit, ne tik patys murmėjo, bet sukurstė tautą murmėti prieš viešpatį, blogai kalbėdami apie tą kraštą, skleisdami blogus atsiliepimus apie tą žemę. Matote, vat kas murmėti, blogai kalbėti, nepasitenkinti, taip. Žiūrėkit, mes kartais būnam nepatenkinti savo būseną, taip, mes kažkas nepatinka. Bet ar mes vertinam tai, kad Dievas mums davęs yra gero šiandien, vakar? Ar už tai dėkojame, ar skundžiamės? Taip, todėl, kad kai mes dėkojame, mes, reiškia, parodom, kad vertinam tai, kad Dievas mums davė, tai, kas vyksta mūsų gyvenime, vertinam tos žmonės, kurie šalia mūsų, kaip skundžiamės, tuomet viskas klostosi atvirkščiai. Todėl verčiau, tegul būna dėkojimas vietoj skundų, kai tik kyla pagunda skustis, kažko nepasitenkinti, žinom, ką daryti, pakeisti vietomis. Verčiau imkime dėkoti. Kai kažkas traukia už liežuvą ir mes žinom, kas, sakyti kažką neigiamo apie tą žmogų ar tą situaciją, leiskime, kad šventoji dvasia panaudotų mūsų liežuvį, tą patį liežuvį, ištarti gerą žodį, padėkoti už esamą situaciją, net ir vargę, ir skausmę. Nes turim kai ką daugiau. Taip. Gyvenimas nesibaigia vien čia ir dabar, taip, tuo, ką turime. Dievas mums pažadėjęs tikrą gyvenimą, čia tik apšilimas, kaip aš sakau, tikrą gyvenimą pažadėjęs dangaus karalystėje, kurios mes laukiame. Todėl net ir mirties patale krikščionis turi už ką dėkoti. Ir aš mačiau, teko lankyti pagyvenusius krikščionis, kurie buvo mirties lenkščio. Viena moteris pasakė, sako, vieno dalyko gailiuosi, galėjau dar daugiau viešpačių tarnauti. Tik vieno dalyko. Nors atrodo ir taip jinai tarnavo visą savo esybę, jinai pastovė jos veidę šypseną ir visada padėko žodžiai. Niekada negirdėjau kažko tai blogo. Taigi visiems yra kur tobulėti teisingai. Na ir paskutinis dalykas, ketvirtas. Dėkojimas vietoj nerimavimo. Filipiečiams 4:6 labai tiesiogiai sako. Nieko nesirūpinkite, bet visose reikalose malda ir prašymų su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Ir Dievo ramybė, pranokstanti visokį supratimą, saugos jūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Kaip tais rūpešiais mūsų gyvenime? Kaip tas nerimas? Čia rūpešiai ne ta prasme, kad mes neturim kažkaip savo pareigų atlikti, taip mes turim atlikti savo pareigą šeimai ir vaikams ir bažnyčiai ir taip toliau, bet tas toks susirūpinimas, tas nerimas širdyje, ką rytoj valgysim, kuo vilkėsime, taip, kur gyvensime, kaip bus su mano sveikata, tas susirūpinimas širdyje, taip. Mes šiandien turim ką valgyti, mes turim kur gyventi, bet tas dėl ateities nerimavimas, kaip bus rytoj. Kaip čia viskas pakryps? Ir aišku, mes žmonės nevaldom rytojaus, Dievas tą daro, taip. Todėl mūsų širdis kartais linkusi vat, į tą nerimą, susirūpinimą, taip.
Bet čia Dievo žodis labai aiškiai sako, pakeiskime vėl tas pakeitimo principas. Va, kai užpuola jūsų širdį nerimas, taip, prisiminkite, už ką galit padėkoti Dievui, taip, kas jau buvo jūsų gyvenime. Ir toliau visus tos rūpešius, tas problemas, kurios yra greičiausiai pas mus, atneškime viešpačiui, atiduokime jos viešpačiui. Su padėka, matot, imkime dėkoti Dievui už tą. Matote, problema, susirūpinimas, galiu dabar toliau skęsti tame, nerimauti, arba turiu pasirinkimą kitokį. Vietoj to imti visą tai atnešti viešpačiui maldo ir dėkoti Dievui. Ir žiūrėkit, vyksta toksai didžiulė transformacija, sakyčiau, kada tu nerimauji, dėl to, kas bus, taip, ne? Dėl to, ko tu dar neturi šiandien, ne? Bet kai dėkoji, tu dėkoji už tą, ką tu jau turi šiandien. Ir įvyksta toksai, tokie, sakyčiau, mūsų apiplėšimas žmonių, taip, dvasinis apiplėšimas, kad vietoj to, kad mes dėkotume už tai, ką turime, ir džiaugtumėmės to, ką turime, būtume patenkinti savo būklę, mes to nematom, mes vietoj to nerimaujam ir skundžiamės dėl to, kas bus, dėl to, ko mes neturime. Suprantat? Čia apgavystė, didžiulė apgavystė apiplėšimas dvasinis, taip. O žinote, kad iš tikrųjų paradoksalu, tačiau laimė visiškai nepriklauso nuo to, ką žmogus turi ar ko neturi. Bet nuo to, kaip jisai vertina tai, ką turi. Čia net seniai išminčiai tą pastebėjo. Sako, laimė tai mokėjimas pasitenkinti tuo, ką turi. Aristotelis tai seniai pastebėjo. Pasitenkinti tuo, ką turi. O kai žmogus skundžiasi, kai nerimauja, tai rodo, kad jisai tuo metu, jis nepatenkinta savo būklę. Ir tada mums sunku, mes patys save greužiam. Esam nelaimingi. Niekas mūsų nemyli, niekam mes nerūpim ir panašiai. Kai reikėtų pakeisti vietomis ir imti dėkoti, po truputį dėkoti už tai, ką turi už šiandien dieną, už sveikatą, už šeimą, už šalį, panašiai. Kažkas teisingai pastebėjo, sako, išmok dėkoti Dievui už tai, ką turi, tada jis padovanos tau ir tai, ko trūksta. Ir kodėl sakau, kad reikia išmokti? Todėl, kad netgi apaštalas Paulius tą sako. Tam pačiam filipiečiams 4 skyriui, taip 11 eilutė sako, kalbu ne todėl, kad stokoju, nes išmokau būti patenkintas savo būklę. O sakysite, gerai, Paulius apaštalas, palaukit, žiūrėkit, ką jis toliau sako. Esu patyręs ir skurdą, ir perteklių, visą ko esu ragavęs. Buvau sotus ir alkanas, turtingas ir beturtis. Aš viską galiu Kristuje, kuris mane stiprina. Aš atsimenu, kažkada irgi buvo laikotarpis, kai buvo sunku, visokių minčių, sprendimai brendo. Ir galvojau, Dieve, ką turėčiau daryti, gal kažką keisti gyvenime ir panašiai. Ir šitą eilutę tiesiogiai prabilo į mano širdį. Paulius sako, išmokau būti patenkintas savo būklę. Aš supratau tiesioginį užduotį man. Aš turiu išmokti būti patenkintas tuo, ką turiu šiandien. Dabar. Taip. Ir žinot, situacija nepasikeitė, tos problemos iškart nedingo, bet širdį užlėjo džiaugsmas, aš pradėjau džiaugtis, aš pradėjau dėkoti Dievui už tai, kad jis man pateikė atsakymą, bet ir už tai, kad aš pagalvojau, pamačiau, kiek aš daug turiu iš tikrųjų. Ir ačiū Dievui, kad tiek turiu. O anksčiau nerimavau dėl to, ko reiškia galbūt neturiu, bet norėčiau turėti. Taigi, būdami dėkingi, esame laimingi, taip galėčiau pasakyti. Dėkingumas suteikia prasmę praeičiai. Mes suprantame, kad tai, kas vyko praeityje, tai irgi naudinga, buvo daug gerų akimirkų. Atneša ramybę ir pasitenkinimą dabarčiai. Ir teikia viltį ateičiai. Ir užbaigti šį pamokslą noriu tokių vaikino eilėraščių, kuris buvo rastas 1941 metais žydų gete. Nežinom to vaikino istorijos, greičiausiai jisai neišgyveno, bet štai jo žodžiai.
Įsiklausykime juos. Ir jeigu jau juos galėjo sakyti berniukas, būdamas gete, tai manau, kad tikrai ir mes galim pakeisti savo širdies nusistatymą. Nuo rytojaus būsiu liūdnas, nuo rytojaus. Bet šiandien būsiu patenkintas. Kas iš to, jei liūdėsiu? Kas iš to? Kodėl pučia atšiaurus vėjas? Kodėl turėčiau šiandien sielvartauti dėl rytojaus? O gal rytojus išauš geras ir šviesus? Gal rytoj dar spindės saulė? Ir neliks jokios priežasties liūdėti. Nuo rytojaus būsiu liūdnas, nuo rytojaus. Bet šiandien būsiu patenkintas. Ir kiekvieną kartą dieną tarsiu, nuo rytojaus būsiu liūdnas, šiandien ne. Tad, mėly broliai ir seserys, tie įpročiai mūsų gyvenime ne taip lengvai blogi išdildomi ir geriai teina. Ta puikiai suprantame iš gyvenimo patirties. Tačiau, kaip liaudės išmintis sako, lašas po lašo ir akmenį pratašo. Kažkas teisingai pastebėjo, kad upė sutrupina uolas ne dėl savo jėgos, bet dėl savo pastubumo, atkaklumo ir nesibaigiančio tekėjimo. Taip jis teka tas vanduo ir teka, taip sutrupina didžiausias uolas. Taip ir mes išmokime mažiau dėjoti ir daugiau dėkoti. Verčiau tegul būna dėkojimas vietoj kvailiojimo, vietoj murmėjimo, vietoj apkalbinėjimo, vietoj nerimavimo, verčiau tegul būna dėkojimas. Žinote, šitas pamokslas jo eina į pabaigą. Ar žinote, kada jis pasibaigs? Kažkas teisingai pastebėjo. Pamokslas nesibaigia bažnyčioje. Pamokslas baigėsi tada, kada imame tuo gyventi, apie ką buvo kalbama. Taigi, šitas pamokslas tikiuosi pasibaigs, kai dėkingumas taps neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Ačiū Dievui ir ačiū Jums. Padėkokime maldoje. Brangus ir mylimas Viešpatie, Tu esi be galo geras ir gailestingas kiekvienam iš mūsų. Atleisk Viešpatie, jeigu kartais mes nepastebim Tavo mylinčios, gailestingos rankos. Atleisk Viešpatie už tas akimirkas, kai būname nedėkingi, kai nepakankamai vertiname tai, ką turime. O turime labai daug. Turime patį svarbiausią dalyką, tai asmeninį ryšį ir santykį su Tavimi. Tu mus pažadėjai niekada nepalikti ir nepleisti. Tu Viešpatie pažadėjai mums nuostabią ateitį. Pažadėjai būti drauge su mumis visose gyvenimo ir sunkumuose ir džiaugsmuose. Taip pat Viešpatie mus apdovanoja daugybę brangių žmonių. Dėkojam už savo šeimas, dėkojam už draugus, giminaičius, dėkojam už tikėjimo namiškius. Dėkoju to Viešpatie už šią bažnyčią, už malonės baptistų bažnyčią. Prašau Dieve, kad tu juos laimintum, toliau vestum, kaip dabar vedi labai gražiai. Kad Viešpatie tavo meilė, dėkingumas ir malonė, malonės bažnyčioje ir mūsų Kristaus misijos bažnyčioje lietusi ir pasiektų kitų žmonių širdis. Kad būtume ta pasaulio šviesa ir žemės druska. Dėkoju tau už galimybę būti čia, Jėzaus Kristaus vardu. Amen.